Sveiki, aš esu autoagitatorius Marius, o čia mano naujasis Volvo vienaragis. Šis Volvo yra išties unikalus ir labai retai sutinkamas mūsų keliuose. Tiesą pasakius, aš net buvau pamiršęs apie jo egzistavimą, kol jisai neatsirado skelbimuose. Pilnas jo pavadinimas yra Volvo V70 XC. Naujoji Volvo V70 kartoj šis pavadinimas pasikeitė į tiesiog XC70, kurių keliuose šiuo metu yra visiškai apstu ir, manau, nebereikalo, išties turėtų būti neblogi automobiliai. Kad jau prakalbau apie šio Volvo atsiradimą skelbimuose, jo įsigijimo istorija yra išties įdomi ir galbūt dėl to jūs ir paspaudėte pasižiūrėti šį video. Taigi aš ieškau šeiminio automobilio žiemai, nes kitų savo automobilių tirpdyti druskoje nenoriu. Tiesą sakant, netgi bus gaila važinėti ir su šiuo. Jeigu pastaruoju metu sekate skelbimus ir ieškote savo automobilio, pastebėjote, kad Autopliuse vieno Estijos dilerio skelbimų yra labai daug ir dažniausiai tie skelbimai atrodo labai geri, netgi per geri, kad būtų tiesa. Ir viskas yra labai tartina. Šitą istoriją aš papasakosiu viduje, nes laukia toksai šiaip savo oras dabar, tai persikelkime į vidų. Tas Estijos gamintojas yra AutoIRL Max 24, jeigu teisingai kirčiuoju. Perkant šią mašiną, jie tikrai manęs neremia. Aš pats nutariau žaisti šią loteriją. Taigi šio dilerio mašinas aš buvau linkęs praleisti, nes vienas dalykas, jos yra Estijoje ir pažiūrėti jų praktiškai neįmanoma. Aš bendrai nelinkęs pirkti mašinų iš tokių dilerių, iki tol, kol neišlindo šis automobilis. Ir man jis yra labai gražus, turi labai daug 90-ųjų žavesio. Aš jiems paskambinau, jie kalba angliškai arba rusiškai, mes susikalbėjome angliškai, tuomet susirašėme per internetą. Tuomet jie man atsiuntė daugiau automobilio nuotraukų, kurios parodo, kaip atrodė defektai. Kokios sąlygos buvo? Sąlygos buvo tokios, kad aš turiu pervesti 300 eurų iš anksto, jie man atgabena mašiną per 4 darbo dienas ir jeigu man jį patinka, aš primoku likusią sumą, o jeigu ne, aš būnu praradęs 300 eurų. Man tai atrodė gana sąžininga, taip komentarai, jeigu nueisite į internetą, yra tikrai gąsdinantys. Ir jau kai aš buvau besiunčiąs pinigus, jie man dar parašo, tik ten šito Volvo veikia tik tai priekiniai ratai. Dar minutę pagalvojau ir vis tiek nutariau pirkti, nes šio Volvo modelio aš tikrai nenorėjau praleisti ir nutariau rizikuoti. Taigi, kaip ir žadėjo, per nurodytą dienų skaičių mašina atvyko iki mano durų. Aš ją apsižiūrėjau, pravažiavau, pradėjom važiuoti ir mašina važiuoja lyg būtų ištisas gulinčių policininkų kelias. Tikrai smarkiai šokinėja, bet tik tai prie tam tikrų greičių. Bet šiaip rieda tiesiai ir viskas kaip ir gerai. Aš jau apžiūrinėdamas pamačiau, kad automobilio padangos yra visiškai išmetimui. Vėliau pasikėliau ant domkrato, prasukau visus ratus, patikrinau. Radau nemažą netolygumą ant priekinio rato. Sukdamas prie kelio matau, kad padanga kilnojasi turbūt kokį pusę centimetro, o galinė padanga turi rimtą defektą, yra didžiulis guzas, visas padangas reikės keisti. Taip pat pamačiau, kad vairuotojo pusės vairo traukiai yra susidėvėjus, o daugiau radau tik tai, kad pakeisti galiniai stabdžių diskai ir viskas yra tikrai geros būklės ir nekliba, standu. Ir taip pat apžiūros metu radau standartinės Volvo bėdas, įskaitant ir bėgantį tepalą pro tepalo užpylimo kamštį, suplyšusią viršutinę variklio pagalvę. Panašu, kad ši bėda tęsiasi ir iki pat 2008 metų Volvo modelių. Taip pat mačiau, kad yra tepalo prasisunkimas kažkur ties turbinos zona. Sunku pasakyti kur, nes tą prasisunkimą mačiau tik tai iš apačios. Pats karteris yra sausas, nežinau iš kur bėga. Ir važiuojant lyg trūktų traukos, tačiau aš tiek yra su ją nuvažiavęs ir garsas lyg turbinos slėgis kažkur yra leidžiamas. Ar tai intercooleris ar šlangos, kol kas pasakyti negaliu. Bet ši mašina turi 142 kW ir su šia automatinė pavarų dėžė įsibėgėja per 9 sekundės, kas yra taip vidutiniška. Gal aš tikėjausi daugiau iš tos traukos, bet vienai per kitaip važiuoja tikrai smagiai, bet reikės tą pažiūrėti. Taip pat, nors ir neveikia AVD, aš dėl to per daug nesikremtu, nes, realiai jo tiek ir reikės, o jeigu žiemą tarp savo visų projektų rasiu tam laiko, tai būtinai susitaisysiu. Einam aprodysiu, kas vyksta su šiuo Volvo ir kokią aš ją gavau. Aš dar visiškai nieko nedariau, bet papasakosiu, ką radau, kas man patinka ir šiek tiek apie pačią mašiną. Taigi šie Volvo buvo pristatyti 97-aisiais Frankfurto automobilių šou, 98-aisiais pradėti gaminti ir jų gamyba truko viso labo 2 metus ir tuo metu, kai juos paleido, dar nebuvo tiek klientų norinčių pirkti 4 varomais sudėtingesnį universalą negu kad paprasta priekiniais, taigi jų buvo parduota išties mažai ir aš sakau, aš jo gyvai nebuvau matęs jau, nežinau, manau dekadą, gal daugiau.
Taigi automobiliu atvykus man buvo labai įdomu, kokia situacija su automobiliais iš Estijos ir kaip jiem ten sekasi gyventi su jų kelių priežiūra, turiu menį druskas ir visa kita. Taigi pasižiūrėkim, kaip atrodo sparnai, durų apačios. Galinės arkos, kapotas. Na taip, ir išduosiu paslaptį, šis automobilis yra surūdijęs. Štai čia. O daugiau rūdžių man surasti nelabai pavyko. Ir kad mes jau čia noriu parodyti šios visiškai puikius kelimo taškus, kurie gali pakelti pusę automobilio su specialiu domkratu. Prie kėbulo ne tik, kad sunku prikibti automobiliui už mažiau 1000 eurų, bet aplamai sunku prikibti. Taip, galima baksnuoti pirštus į šios išblukusius plastikus, kurie išblunka net ir ant naujųjų XC modelių. Man tai per daug netrukdo. Labiau norėčiau pasidžiaugti šiom permatomom plėvelėm, kurios yra kaip ant senųjų Porsche 911 turbo modelių, apsaugančių arkas nuo akmenukų. Taip pat yra šie purvasaugai kaip ant senųjų Saabų, yra šie purvasaugai. Na ir bendrai, kuo skiriasi šis Volvo nuo kitų standartinių V70, tai yra kitoks priekinis bumperis, kitokios priekinės grotelės, šiek tiek skiriasi stogo lankai nuo standartinių, turi šį juodą lipduką ant galinio dangčio. Anksčiau galvojau, tai yra stiklo dalis, bet pasirodo, tai yra lipdukas. Pats automobilis yra 35 mm aukštesnis negu standartinis modelis. Taip pat šie unikalūs R15 ratlankiai, kurie man atrodo žiauriai gerai ir labai dera prie šio automobilio. Viduje kilimas lygtais yra storesnis negu standartinių V70. Volvo entuziastai, prašau, tą pakomentuokit. Na ir toliau čia yra visa aibė gerybių, standartinių kitose Volvo. Yra tinklas, jeigu vežate krovinius arba šunį, jisai gali virsti į žaliuzę, bet to ne taip lengvai sulendantis. Iš tų praktiškų dalykėlių dar yra po šiuo dangčiu. Vėlgi tai mašina yra tokia, kokią aš ją gavau, niekas netvarkyta. Šiek tiek jovalas, bet štai išsitraukia toksai dangtis, kad kraunant krovinį neapsibraižytų bumperis. Štai kaip atrodo vieta prie atsarginio rato. Labą dieną, estiška sraigė. Tik tai kiautas. Šiek tiek apgadintos plastikinės apdailos. Gale man labai patiko, galbūt ne tiek kiek panaudojimų, bet Volvo dažnai sugalvoja įdomiausių porankių, taigi šis yra neišimtis. Atsidaro. Ir čia yra vaikiška kėdutė. Štai gražiai suvažiuoja atgal ir užsidaro. Originalas Volvo kilimėliai. Po priekiniais kilimėliais yra šiek tiek šlapia. Tuoj parodysiu kodėl. Taigi štai dėl ko visada reikia prižiūrėti savo drenažus. Čia ne tik lapų ir molio krūva, bet ir jau netgi įsiveisusi augmenija. Štai kaip atrodo automobilio tarpduriai. Na taip, vairuotojo sėdynė yra susinaudojus ganėtinai neblogai, bet tai yra vienintelis įplyšimas, porankis taip pat patrintas, o likusi dalis yra tiesiog graži, tikrai labai graži. Ir kas esate turėję, žinote, kad Volvo kėdės yra vienas patogiausių aplamai tarp visų automobilių, puikiai veikianti elektra. Salone yra klimato kontrolė ir, nepatikėsit, veikiantis oro kondicionierius. Yra vietos įsidėti 3 kompaktam, kasetei ir automatinė 5 pavarų dėžė su žieminiu režimu. Veikia tikrai puikiai. Autopilotas, nežinau ar veikia ar ne dar. Na, o dabar užkurkim ir pasižiūrėkim, kas vyksta variklio skyriui.
Kūrėsi visą laiką lygiai taip pat, ant skynelio nedega jokios lemputės išskyrus, rodo, jog atidarytas bagažinės dangtis, kas ir yra tiesa. O kalbant apie bagažinę, einam į galą, parodysiu, kas vyksta su išmetimo sistema. Na taip, galinis bakelis nėra idealios būklės, leidžiantis labai tylų 5 cilindrų garsą, bet kas yra įdomu, ant bamperio yra vieta dar vienam duslintuvo antgaliui, o jeigu tiksliau, štai ir visas duslintuvas, bet iš jo niekas neišeina. Jie tiesiog sujungti vienu vamzdžiu ir dėl to mašina yra labai tyli. Kaip manot, ar reikia šią sistemą padaryti į dvigubą išmetimo? Parašykite komentaruose. Narstydės 2,4 litro Volvo 5 cilindrų variklis. Skaitant atsiliepimus, galima rasti bene tik tai gerus ženklus, nes tokių rimtų problemų ir gedimų šitam dizaine nėra. Reikia turėti omeny, kad tai iš esmės vis dar yra tas pats Volvo 850, kuris buvo kurtas vos ne 10 metų, tai iš ties nemažai ką pasako. Volvo įdėjo į šio modelio gamybą tiek pat resurso, kaip kokie Mercedesai. Kai aš šį Volvo įsigijau ir likau bent jau kol kas tikrai patenkintas, taip aš dar nepraėjau lietuviškos tech apžiūros. Ta tikiuosi nebus padaryti daug problemų, nes ši mašina kasmet Estijoje ėjo apžiūros gana sėkmingai, aš tą patikrinau pagal VIN kodą. Kitą kartą aš tikiuosi galėsiu jums papasakoti, kaip man sekėsi praeiti lietuvišką tech apžiūrą ir galiausiai kaip jį važiuoja. Na, o jeigu jums patinka moderni klasika, apsvarstykite mano kanalo prenumeravimą ir sekimą Facebook puslapyje, kur aš dedu naujienas šiek tiek dažniau nei į YouTube. Ir iki kito karto. Na taigi, No, God! No, God, please, no! No! No!